Lietuvos jaunučių iki 16 metų krepšinio rinktinė Europos čempionate iškovojo trečią pergalę iš eilės. Lietuvaičiai antradienį E grupėje 75-65 nugalėjo Juodkalnijos krepšininkus ir užsitikrino vietą ketvirtfinalyje. Dariaus Dikčiaus auklėtiniai dar iki ilgosios pertraukos įgijo 18 taškų pranašumą, o trečiajame kelinėje pirmavo net 21 taško skirtumu. Besibaigiant mačiui, varžovai sumažino atsilikimą iki 6 taškų, bet mūsiškiai išsaugojo pergalę. Laimėti nesutrukdė netragiškai didelis klaidų skaičius. Lietuviai net 32 kartus prarado kamuolį. Juodkalnyje primetė savo, mums savo žaidimą, stojo į 1-3-1 zoninį presingą ir visas rungtynės tiesiog atbuko. Aš nežinau, kas jiems darosi. Viską ir svarbiausia, iš ryto ruošėmės ir žinojom, kaip jie ginsis, bet nežinau, kas jiems ten užspazmuoja galvose, tai nežinau, jau pagrindinis žaidėjas irgi šiandien. 5 klaidos, 2 taškeliai. Iš viso nebuvo, nesimatė į žaidėjų šiandien. Atrodo paprastai, paduok perdavimą laisvam ir viskas, bet įsivėlėm į jų tą pasiūlytą žaidimą. Labai yra pavargę, tikrai nieko nesakau. Ir tas pats Emašką norėjom šiandien kuo mažiau jam leis žaisti ir Taurui Jogėlai ir kitiem, ir Amašauskui. Nu, bet kiti žaidėjai nežaidė po 2 dienas iš eilės, to ritmo nejaučia išėję žaidimo. Nu, ką darysi patys čia prisidirbom šiandien. Paskutinės E grupės rungtynės trečiadienį lietuvaičiai žais su italais, kurie iki šiol nėra iškovoję įskaitinių pergalių. Vytautas Mikaitis, Basket News LT.